9, 11. Smagus interviu su garsiais ir įdomiais Lietuvos žmonėmis. Power Hit Radio ryto laidoje su Raminta. Rubrika 9.11 tęsiasi ir Beta sėdi čia studijoje pas mūsų žiūrištomis akimis. Nieko nemato. Beta, pakalbėk į mikrofoną. Lai. O, labai gerai. Nežinau, kur mikrofonas. Labai gerai, čia vietoje. Beta taip. Turi prieš save tris lėkštutes. Mm-hmm. Ir trijose lėkštutėse, jūs pamatysit paskui, kai bus mūsų video įkeltas į puslapį powerhitradio.lt. Kas čia yra tas lėkštutės? Pasakykit man greitai. Aš tau pasakysiu taip, tai yra žiauri valgomas dalykas. Aha. Aš manau, kad tu esi tai tikrai ragavusi, nes nenori daugiau užduoti. Nemolis. Ne, o Jezu, ne, tai yra labai normaliai valgomi dalykai. Trys dalykai, tau reikia pasakyti pagrindinį ingredientą. Nes tai yra trys tie patys dalykai, tik skirtingų skonių. Va, ir dabar jau tu, kaip sakant, dabar, kaip sakant, jau ragauk ir pasakyk, tik nevalgyk. Nuo ko pradėt? Nežinau. Palaukit. Čia vienas, du, trys. Aha, trys. Beta. Čia ar didelių šaukštų? Ne, čia mažytis šaukštelis ir tik lyštelk. Labai lengvai. Kas čia? Čia vaikų tyrelė kažkokia tai maista. Nu gal. Čia yra moliūgai. O, gerai, toliau, kitas. Trimtai, tu čia taip viską žinojai. Ar atspėjo, palaukit, o čia kokia kita vaikų? Čia yra kas? Čia biškai sudėtingiau bus. Čia yra vištiena, morkos ir bulvės. Vištiena su daržovėm, ar ne? Mhm, ir trečias yra? Čia yra slyvos. Slyvos. Taip, slyvų. Beta, jeigu už kiekvieną aš tau duočiau po 3 taškus, tai už antrą duosiu 2. Gerai. Žinai, kas ten buvo iš tikrųjų? Ten buvo daržovės, taip tu esi teisi, bet ten yra ne vištiena. O kalakutiena? Ne. Nu va dar paragauk ir pabandyk įspėt. Nu bet yra kažkoks tai mėsos. Taip priesa. Yra, bet tai kokia ten mėsa? Ne. Jautiena. Nu ne. Nu vieš patėdėlė, tai kas, triušiukas čia, triušis, nu va, bet triušis tai savo skonių, truputėlį primena vištą. Gerai, viskas, galėsit. O čia vaikų tyrelis? Aha, nu tai vat atsiriš, galiu suvalgyti dabar, žinot. Aš galiu, nu, pusryčiauti. Aš sakau, tu esi tikrai ragavęs savo gyvenime, nes esi užauginusi vaikų. Nu čia, kaip sakant, labai gardu, pusryčiam gal. Taip gražiai atrodo. Nu, va, aš pagalvoju, gal kitą kartą garnyrą ir kokiam padažiukui. Taip, galbūt galima, bet labai gera idėja, labai čia smagiai sugalvojot, ačiū. Nu, tai va, ačiū tau, Beata. Mes, kaip žinau, jau tu išrinkai nugalėtoją šios dienos, kuri pasičiups tavo knygą, tai yra Deimantė, ne? Taip, Deimantė sakė, kad jai patinka visos daržovės, kol nereikia jų valgyti. Tai, miela Deimantė, aš norėčiau tau palinkėti atrasti nuostabų daržovų pasaulį. Taip, ir jį atrasė tikrai gavusi Betos knygą su parašu ir su sveikinimais. Ačiū tau, tavo naujoji laida, atsinaujinusi laida nuo rugsėjo 8 dienos. Taip, sekmadienį 10:00 ryte. TV3 eteryje. Čia buvo Beta Nikolson pas mus, o mūsų pokalbį galėsite pamatyti šiandien mūsų puslapyje powerhitradio.lt. Ačiū tau. Ačiū, Raminta. Iki. 9:11. Smagus interviu su garsiais ir įdomiais Lietuvos žmonėmis. Power Hit Radio ryto laidoje su Raminta.